Tai Juozai, atėjo ruduo, norom, nenorom, ūkininkai nusikūlė javus praktiškai prie pabaigos jau ir pakalbam apie, ką mes galim patarti iš mokslo ir gyvenimo, patarti ūkininkam dėl beicų. Iš tikrųjų, beicai, bendrai kalbant, tai jų aktualumas yra didelis dabar. Ir tas technologinis elementas tikrai neturėtų būti praleidžiamas. Pameni, Juozai, kai mes prieš porą metų pradėjom rinkti dirvožemio tyrimus, imti dirvožemio tyrimus ir tirti, sakykime, patogenų buvimą dirvoje, nes, sakykime, to ligų sukėlėjai dalis yra plinta su sėkla, panašiai tie patys sukėlėjai plinta ir per dirvą, ir kai ėmėm dirvožemio mėginius ir atradom, kad ten yra ir pašaknė, fuzariumų sukėlėjų, tai kaip tu galvoji, kad šiuo atveju beicas tikrai yra rimtas beicas, yra tvirta ir gerai. Tai reikia pripažinti, kad tai yra ligos, kurios kitų būdų negalėtų būti kontroliuojamos. Nuo pašaknio ligų mes neturim panaudojimo fungicidų, sakykime, kontaktinių išpurškimų jau pasėlyje. Nes praktiškai tai gali būti daigas jau sunaikintas. Fuzariozės. Taip pat, aišku, jeigu tai bus septoriozės užkratas ant sėklos stiprus, irgi daigą sunaikina dar iki jam sudykstant arba dygimo metu. Tai šitoje vietoje be abejo ir flodeksonilas, ir sadaksanas, tai yra tos veiklios medžiagos, kurios tikrai duoda gerą efektyvumą nuo šitų ligų. Ir dabar, pavyzdžiui, ūkininkai klausia, dažnai klausia tikrai, Vibrance Staras ar Vibrance Duo, tai mano atsakymas, jie yra abu tolygus, žieminėse kviečiuose jie yra abu tolygus, apsaugo nuo tų pagrindinių ligų, kurios plinta tiek per dirvą, tiek su sėkla, turim gerą draudimą, turbūt čia esminio skirtumo nebūtų, kaip tu galvoji. Čia yra tiesiog, sakykime, gal labiau universalus Vibrance Staras. Nes jeigu ūkyje yra auginama, sakykime, javai, kurie serga dulkančiom kūlėm, tai sėkmingai, ar tai būtų miežiai, ar tai avižos, tai tikrai yra patogu. Išbeicavai žiemkenčius, liko, pavasarį sunaudoji, vasaroji. Bet kuriuo atveju tie likučiai nestovi vibeico 2 metus. 2 metam nelieka ūkyje. Tai aš manau, kad toks ir yra skirtumas, nes iš principo pagrindinių veiklių medžiagų Vibrance Stare ar Vibrance Duo tai yra tiek pat, tos pačios veiklios medžiagos ir čia skirtumo didelio nėra. Žiemkenčiuose tai tiek vienas, tiek kitas, čia toj vietoje yra tolygus. Tik tai kalbant apie ligas, tai dasideda dulkančios kūlės. Taip gyvenimiškai, ūkininkai vėlgi diskutuoja, vis tiek kažkaip su jumoru pasakai, tai visada taip sakau, kad visada verta rinktis gerą beicą, nemažinti jos normos, beico normos, bet jeigu taip atsitiko, kad ar per klaidą, ar taip sumažinta norma, tai visada geram beice, kur yra žinomos geros veiklios medžiagos, stiprios veiklios medžiagos, net per klaidą ar atsitiktinai sumažinus tą normą, efektyvumo tiek neprarasi, sakykime, apsaugoji to draudimo polisas nebus prastesnis, kaip tu galvoji. Be abejo, bet čia nereikėtų pamiršti dar vieno dalyko. Tai yra pačio beicavimo, kaip šito darbo atlikimo, sakykime, kokybė. Jeigu beicotuvas gerai dirba, turiu galvoje, gerai padengia grūdus, užtikrina jų padengimą, tai tas yra labai svarbu, nes mes turim dabar įvairią retą techniką beicavimui. Ir aišku, čia dar galima kalbėti apie, sakykime, grūdų stambumą. Papildomas yra rodiklis. Jeigu mes turim 1000 grūdų masę 50 gramų, sakykime taip, kviečių ir turim 30
5 gramus. Tai be abejo, kad geriau įsibeicuos stambesni grūdai, nes tiesiog yra mažesnis grūdo paviršius, beico didesnis kiekis tenka vienam grūdui. O čia smulkesniem tai yra daug niuansų iš tikrųjų apie beicavimą, tos darbus atlikimo ir tai yra daug tokių niuansų. Vis tiek ūkyje vis tiek išlieka tokia pavojus tikimybė, tokia biškai, kad gali biškai su kokybė prasilenks su beicavimu, bet jeigu, pavyzdžiui, ūkininkas pirkdamas sertifikuotą sėklą, jis tų dalykų išvengtų. Šiai dienai yra dalis sėklų, sertifikuotų sėklų, kuris parduodama rinkoje, yra subeicuoti su mūsų Vibrant šeimos beicais. Tai turbūt rinkdamasis sertifikuotą, jisai nedaug ką brangiau sumokėtų turbūt, bet nusipirktų ir veislę genetiškai atnaujintą ir tą kokybę gerą. Tai vienareikšmiškai fabrikuose, jeigu ta kokybė, bet tikrai yra aukščiausiam lygyje. Tai tą reikia pripažinti, nes tai yra profesionalūs įrenginiai, kurie duoda gerą kokybę ir kalbant apie veislės, nereikėtų tų veislę dauginti 5 ir daugiau metų. Iš tikrųjų, tai užtikrina tą gerą tik tai porą metų, aukštesnė, nes reprodukcijos sėkla duoda tą efektą, tą tokį, o paskui. Tai aš manau, kad Juozai mes galim ūkininkai užtikrinti tai, kad ir patikinti, kad pasirinkdamas gerą veisą, tą, kaip sakyti, Syngenta, kad turi Vibrant šeimos, Vibrant Star, Vibrant Duo, Vibrant Pro, šią dieną yra Lietuvoje beicuojama sertifikuota sėkla vienoje iš įmonių. Taip, kad jis gauna kokybę, gauna tą gerą draudimą, turbūt ir tada nėra didelio skirtumo, ar jisai sės į tiesioginę sėją, ar jisai sės į minimalų dirbimą. Šiuo atveju jisai turės tą apsaugą, tą veiksmingumą nuo beico ir ramybę, kurią jis tikrai gaus su Vibrant šeima. Apie Vibrantus, jeigu taip kalbant, tai Sadaksanas Vibrantso beicuose tą turi fiziologinį efektyvumą ir tas efektyvumas yra svarbus. Nes dygstantis daigai, kada jie kontaktuoja su nuokulomis likusiomis dirvoje, jie yra slopinami. Prieš tai, aš kalbu apie celiuojamus, be abejo, jo kviečius, nes tikrai nuokulos tos likusios, jos slopina augalo vystymasi. Tai Sadaksanas šitoje vietoje tai dirbtų kaip stimuliantas kartu dar. Baigiant turbūt vieną, ką reikėtų pasakyti, ūkininkas turėtų žinoti Syngenta ir Vibrants. Daugiau šiai dienai nieko nėra, nes tai yra tikrai stiprus beicai, kai pradėjom prieš 25 nuo Maksimų, ūkininkai patikėjo, patikėjo ir jie patys jį iškėlė tokias aukštumas ir niekada nebuvo nusiskundimo. Tai Vibrant šeima tai yra, kaip jau ta vyšnaitė ant torto, jau sakykime, daug kažko sukurti nėra ko. Taip kad, aš manau, kad jie tiek mokslu, tiek gyvenimu turi tikėti ir eiti su mūsų beicais ir pirmyn.